vertinčiau sezoną dviprasmiškai. Kaip man asmeniškai, tas sezonas visai gal ir pavykęs buvo. Džiaugiuosi, kad ten išėjo perskelt, kad gavau tikrai žaist, pasireikšt, pasitikėjimo savo jėgom įgavau. Kažkiek atsigavau psichologiškai, tiek žaidimo prasme visko, o gaila tik tiek, kad labai labai nedaug trūko vienos pergalės poro taškų, kad būtume patekę atkrintamasis. Būtume aštuntukė, dabar taip gavos, kad likom dešimti ir taip. Baigė sezonas biškį liūdniau, bet šiaip vertinčiau tą sezoną visai tiek komandos, tiek asmeniškai neblogai, nes komandos tikslai irgi nebuvo patys aukščiausi prieš sezoną, o vietomis tai tikrai žaisdavom neblogai ir gerą krepšinį. Tikriausiai geriausias, nes taip jau gavos, kad ir paskutinės sezono varžybos man gavos ir taip tiesiog važiavom su komanda gerai nusiteikę, nes neturėjom ko prarasti tiesiog ir tą vakarą man geriau pasisekė, bet šiaip tai visi gerai, visa komanda žaidė ir irgi vėl gaila, kad pritrūko į porą taškelių ir būtume Žalgirį nugalėję, bet ką jau darys. Labai didelis įvertimas, taip iš tikrųjų nesitikėjau, tą pavardę perskaičiau, tiksliau draugas paskambino, pasakė, kad pamatė, tai tikrai likau maloniai labai nustebintas ir stengsiuos, dirbsiu, žiūrėsiu, kaip gausis. Dirbti tai ir sportuoti, nes čia truputį po Dzūkijos sezono porą savaičių palisėjau, o dabar, ką jaunas esu, 22 metai, viskas prieš akį, tai vasarą reikia dirbti, viską atiduoti tobulėjimui.